Va, burbuliukas per centriuką. Čia vat ir burbuliukas matosi. Dar gal netgi geriau. Buvo burbuliukas per centrą. Čia susireguliuojas rankinėlėm, spausdamas žalią mygtuką ir viskas. Ir keltukas stovi pakylęs, ratai pakylę. Ir einam darbuotis. Prie namo, kurio aukštis yra 8 metrai maksimaliai, tai sakyčiau 16 metrų į kranas yra pats tas pasirinkimas, norint komfortabiliai visas dailylentes apsieiti, visus latakus, visus stogelius. Tai pačios važiuoklės nereikia daug stumdyti, o gaunasi, kad tu prieini ir iš prie to krašto, ir per vidurį, ir prie šito krašto. Tokį bairį turim ledų pagaliukus, ir su ledų pagaliukais pasiėmė šitos mastikos. Mastika tai, by the way, yra va tokia, vienas ilis rein stopas, water stopas. Nu ir va, tiplioji taip va, savo. Žymiai geriau tepasi negu su kokia metalinė ventelė, nes metalinė ventelė prilimpa visą šitą košę. Tai, kaip sakant, va taip va, bum bum bum, ir susitepliojai visas va, taip pasiulės. Vakar nulėjo lietus, nujūdinti taip. Vakar nulėjo lietus, tai pasmatė, kur pašlapė, tai va ten, kur pašlapė, dar irgi pavarom. Tai va, taip va, po truputį ir teplojam. Gerai, reik biško važiuot tada. Taip, mums dabar reikia pavažiuoti į šoną. Blamba, ne tas. Ne tą mygtuką. Bum. Ir dabar ko mums reikia? Išsitiesinti reikia. Taip reikia, kad išstumti reikia. Gal aukščiau biškį dar, ne? Tai aukščiau bus, kai išsistumsim. Tai biškį bugokai atrodo. Bet, tipo, kaip ir pritaikyta. Tai pasitengiam nejudėt labai stipriai. Graikiškas raštukas nusirenka nuo stovų. Jo, čia varnas prineša. Sunku to aperti. Ką čia turi gero? Valia, va taip atrodo. Užlipu ant stogo. Man viškį stabiliau ant stogo negu va šitam keltukė, nes visas keltukas virduliuoja. Ne, žinau apie ką tu. Tai žodžiu. Čia vat nelipam ant šitos vietos, nes čianais yra virš sienos jau išsikišimas. O va, čianais jau stogas normalus, tai čia jau, sakome, aš tokį marinu, sėdžiu, viskas normaliai yra. Tai dabar bet išnės laukiam, kol išsiruoš iš keltuko. Ir ką toliau? Toliau bandysim vat šituos visus apsieiti. Čia irgi mes turim tokią. Ir bus viskas šitam stogui šiai akimirkai. Na, kaip sekasi apsaugas ryštis. Kas ką? Toks vaizdelis iš stogo. Taip atrodom. Bet ryčia kažką taiso. Rantaškė tepo. Ja, o su ledų pagaliukais. Visą stogą apieisim. Good deal. Tie pagaliukai ledų. Neišmeškit geras dalykas. Šiaip biškį baisoka keltis aukščiau su to keltuku, aišku, ten galimybės jo leidžia, bet jau kuo aukščiau, tuo jisai nestabilesnis patampa. Nu, vėjo apsivuoja. Ir dar vėjas yra didesnis, tai jo, tikrai ten, kiek rašo 12 metrų per sekundę, jau yra maksimumas, tai tikrai taip. Čia tas vėjas pas mus, nežinau, kokie gal 5 metrai per sekundę maks. Ir tai jau baisoka, būtų daugiau, dar būtų baisiau. Tai. Galim dar pasigražėti, kaip čia atrodo viskas. Ne kiekvieną dieną užlipam ant stogo, tai. Na, šitas kliautas yra 2,60. Plotis yra 59 cm. Šitų turime 1, 2, 3, 16. 16 segmentų. Šitas plokštumos ilgis. Ir segmentų irgi turbūt 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, nu ir ten biški dar kamputis. Tai ten buvo ne jau tam. Viena išlupavo, kita taip nukirpo viskas. A, ne iš medieną. Nu, ten išlupavo, bet man taip pirštas telpa. A. Nu. Žodžiu. Reikia medienos, tiksliau, augalų neleis prie sienos ir stogo konstrukcijų, nes išardo stogą. Jis gali, bet prie stogo. Prie stogo nelabai. Jo, o čia irgi taip aptvarkiam. Tepliojom ir viskas. Ten realiai viskas irgi tvarkingai, pat stogas. Nuolėdis geras, ten biški buvo priskaupę vandens. Uždėjom lopus irgi, kaip čia nais. Jo, viskas. Šitą pusę turbūt dan. Nu, turim ten parudyjimą. Čia va kraštelis parudyjas ir va čia va kraštelis parudyjas. Nu ir va čia dar irgi. Ta pusė tokia vargenesnė, nes lietus daugiau lyja ant šitos. Tai ir va čia reikia irgi mes nuostikos, tai va, varom daryti. Nu, va, kaip atrodo perkovus stogo danga. Nu, nes gavo ir viskas, reikmės turėjo. Ir viskas. Kiek skardos sluoksų. Vienas, du, trys sluoksų. Tai vienas užlenktas, tai dvigubas sluoksas. Tais laikais netaupė. Tai dvigubas sluoksas, tai matai užlenktas. Šiai čia va tas užlenkimas. Lopas ant stogo. Vienas. Na, dar biškį mastikos uždėsim ant kraštų, kad geriau būtų, bet manau, kad čia žiemą turėtų atlaikyti. Būna kiti iš viso, bituminis stogas darosi. Bet bituminis jis įkalasi. Nu. Bituminis kraštai kalasi, dengiasi viršum dar vienas, dar vienas, dar vienas. Nu jo, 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 kalasi, čia mes be jokio kalimo. Žiūrėsim, kai čia laikys, bet tikėkimės, kad laikys. Grožybių rubrikoje lopai. Čia lopas, čia lopas, čia lopas ir ten lopas. Tai va, vienas segmentas yra metras 30 jo ilgis. 4 segmentai. Vienas segmento plotis yra turbūt 59 arba jo 60 cm. Nu tai va. Ir čia kiek mes tų segmentų turime. Šitam skliautė 26. Šitam skliautė 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, bus kokių 14, 15, anam skliautė. Ir tada lygiai grečiai tas pats anoj pusėj. Nu, anu, nu, panašiai turėtų būti. Lopai uždėti. Tai va, tai žodžiu, stogas kaip ir baigiamas tvarkyt. Perinam dabar prie va tokių vat. Darbelį šitos nuimsim. Ir viskas. Stogelis bus remontuotas 2 metam į priekį. Garantija. Ko nepadaro jėga, padaro plaktukas. Nu, šo. O, koks palikimas. Va, dedam žemyn. Šis savaitgalis užskaitytas, tai pakam viskas. Baigiam, susatom mūsų keltuką ir sakant, nuėjom darbas.
čia viskas kaip ir tvarkingai, tvarkingai. Čia niek nepaliekam, čia irgi niek nepaliekam. Niekas nenudaužyta, nenudaužyta, nesuskylė, nesuskylė, nesudaužyta. O, ne ką, stogo darbai padaryti visi. Tai dabar galim paskaičiuoti, kiek iš esmės mes išleidom už visą remontą. Tai mums keltukas dviem dienom visgi kainavo 290 eurų. Tai mieste pristatymas į vieną pusę 40 eurų. Partraukimas ir nutraukimas irgi 40 eurų. Tai iš viso už keltuko paslaugas per savaitgalį mums išėjo 290. Toliau sunaudojom 3 bankės Rainstop mastikos, tai gavosi viena bankė 18 eurų, tai 18 kart 3. Dar prisideda iš viso 54 eurai. Tai turim 344 eurus ir prisidėjo mums dar bituminė danga, kurią kalėm žinais palik kraštą. Tai, jai irgi išleidom apie 25 eurus, tai iš viso mums remontas atsiejo 370 eurų. Tai jo, tai 2 dienos darbo, daug ką spėjom susitvarkyti, daug ką prisikalėm, daug ką nesupjovėm. Tai va, tai kaip sakant, ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu jums patinka toks turinys, tai spaudžiam patinka, spaudžiam prenumeruot kanalą ir laukiam sekančių video.